Beveik po metų pertraukos apsilankė ilgiausią kilimo tupimo taką Baltijos šalyse turinčiame Šiaulių oro uoste. Didelių vizualių pasikeitimų nepastebėjome. Tačiau, pasak oro uosto vadovės Aurelijos Kojazados, per metus įvyko du svarbus pokyčiai. Mūsų investuotojai jau pradėjo statybas ir iki gruodžio pabaigos turėtų pabaigti angaro statybas, kuriame vyks orlaivių remontas. Tai turbūt va, ta vizualizacija labai aiški čia pas mūsų teritorijoje, kurioje mes dabar stovim, naujo angaro statybą. Taip pat nuolat nusileidžia naujų lėktuvų. Dabar parkas mūsų partnerių yra šiek tiek kitoks, nes pandemijos pradžioj priminėjom lėktuvus mažesnės kategorijos, Boeing 737 ir Airbus 319, 321. Dabar turbūt, kaip matot, turbūt man už nugaros parkas šiek tiek pasikeitęs, ne šiek tiek, o stipriai, nes turim didžiosius orlaivius, jau aukštesnės kategorijos ir Airbus 340. Ir turim vieną orlaivį, kuris savo kategorijoje yra pats ilgiausias, 346. Tai kartais akis paganom jį, labai smagu pamatyti tokį orlaivį pas save oro uoste. Tai va, tai turbūt tokie du pagrindiniai dalykai, kas pas mus va, taip stabiliai po trupučiuką auga. Tai orlaivių parko didėjimas ir angaro pakilimas jau. Orlaivių skaičių Šiauliuose priklauso ir nuo sezoniškumo. Dabar visi ore, tai va, dėl ko iš tikrųjų džiaugiamės, kadangi tai reiškia, kad aviacija sparčiai atsigavo, turbūt nelabai visi ir tikėjosi, kad aviacijos sektorius taip atsigaus po tų dviejų metų pandemijos, tai iš tikrųjų mums kaip ir džiaugsmas, kad visi ore, bet jeigu jau kalbėti iš oro uosto perspektyvų, tai vienareikšmiškai, kuo daugiau pas mus orlaivių leidžiasi, tai tuo daugiau mes uždirbam pajamų dėl sonžeminio aptarnavimo ir kūro užpilimo, bet nu, matyt, tiesiog tai yra sezoniškumo klausimas, nes pasibaigs keleivių atostogų sezonas, tai manau, kad spalio gale lapkritį jau sulauksim ir daugiau tų orlaivių, tai va, parkavimuose ta prasme. Į Šiaulių oro uostą orlaiviai atskrendant parkuotis ir remontui. Šie abu dalykai tiesiogiai susiję. Kadangi, kaip žinot, mes keleivių segmento neprūpinam oro uoste, mes dirbam tik tai su kroviniais ir būtent su tais orlaivis, kurie atvyksta techniniam aptarnavimui. Tai jeigu jau orlaivis čia, tai vadinasi, jį techniškai prižiūri visą komandą mūsų partnerių. Tai va čia pagrindinis dalykas, dėl ko jie čia ir būna – aptarnavimui. Dalis tikslų įgyvendinta. Dabar laukiama naujo veiklos vystytojo ir ruošiamasi dar vienam projektui. Tai turbūt reikia pasidžiaugti, kad 21 metai mums buvo tikrai geri ta prasme, kad mes savo strateginį tikslą išnuomoti visą sklypą esantį oro uosto teritorijoje įvykdėme. Tai dabar jau laisvų sklypų nebeturim. Tai laukiam dabar kitų investuotojų, kur ne, galbūt ne investuotojų, veiklos vykdytojų turbūt, nes visą, kaip pasakyti, projektą jie savo lėšomis įgyvendins, ką yra suplanavę. Tai irgi dar viena MRO įmonė, tai yra orlaivių remonto, tiksliau jų darbo pobūdis yra šiek tiek kitoks. Investuotojai orlaivius remontuos, o ta įmonė ketina atnaujinti interjerus orlaivį. Tai va čia yra toks šiek tiek kitokio pobūdžio projektai bus įgyvendinami. Na ir liko dar paskutinė sklypo dalis, kuri yra už oro uosto teritorijos, visiškai šalia oro uosto tvoros. Tai 2,3 hektaro žemės sklypas. Tai mes ten labai norėtume, kad atsirastų logistikos terminalas, kadangi, kaip sakiau, kad mūsų pagrindinė veikla yra orlaivių remontas ir kroviniai, tai ten norėtume matyti įmonės, kurios galėtų oru gabenti krovinius. Tai vat šitam projektui dar turim šiek tiek pasiruošti, nes reikalinga susitvarkyti šiek tiek dokumentus žemės, bet kai tik tai viskas bus paruošta, tai skelbsim aukcioną nuomai. Planuojam iki metų pabaigos tą padaryti. Tad tikimasi sulaukti ir dar ne vieno įdomaus paukščio. Mes, kaip sakau, mes oro uostas ant žemės, ne? Mūsų partneriai ore. Tai kaip jie suplanuos, kokius jie planus turi, tai iš tikrųjų nežinom kol kas šiai dienai. Bet vieną dalyką tikrai matom, kad orlaivių parkas yra toks kitoks, negu kad buvo pačioj pradžioj. Tai manau, kad jie tos tendencijos ir laikysis dabar su dideliais orlaiviais. Tai lauksim dar didesnių gal paukštukų. Galima pasidžiaugti ir pirmojo pusmečio rezultatais. Kadangi nauji partneriai atsirado, išsinomavę sklypą, su savimi irgi atsiveda naujų klientų, tai
sakyti, kad orlaiviai tik tai dabar investuotojų, ne kurie skrenda, tai taip nėra. Plečiamės, ta prasme, tų kaip sakyt, sutarčių apimtimi ir manau, kad laikysimės ir toliau būtent tokiu tempu. Pusmetis mūsų šiais metais tikrai buvo geras, uždirbom gerokai daugiau, negu buvom suplanavę. Ir tikiuosi, kad ir metai bus tokie pabaigoje. Didė Česikaitė, Arūnas Artanavičius, Šiauliai.